Labadiena, draugai. Šiandien bandysim važiuoti pasifotografuoti. Ne pats save, bet pats motociklą savo, tai reikia pirmiausia surasti vietelę. Norėčiau kur nors Šiauliuose arba labai netoli. Žinau vietelę, kur galiu ant bėgių atsistoti. Esu ten automobilių fotografavęs. Laikas gal ir motociklą. Reikia pabandyti čia. Būtų žiauriai smagu pagauti nuotrauką su lėktuvu. Čia kažkada važiavau, žinau, kad čia leidžias. Bet tai žinau dabar, kada jie čia skrenda. Gerai, reikia bandyti čia pastatyti tada. Arba gal... Reikia pravažiuoti. Žinau, jeigu ten kariuomenė stovi, atvažiavęs su savo įmantriom mašinytėm, tai reiškia, kad greitai leisis kažkoks tai lėktuvas. Jie čia, nežinau, prižiūri kažką. Šiaip dangui nemačiau, kad skraidytų. Jokie tai gal greitai niekur nebus. Ką, hebrytė čia veikia? Labą dieną. Ką jūs gera? Gražus macas. Ačiū gyvėjime, nepirksiu tokio. Kaip tai ne? Jau nusipirkai? Tu išgazas dar keli? Iš kur žinai, ką aš keliu? Tai keli gytuvė. Ai, matei video? O, geras. Aš tai girdžiu, kad tu kelnuoji gyvenas. Jo, aš iš gazo mokaus. Nesmagi, aš perkeliu iš gazą. Tai aš tai nedakeliu iš gazo. Nu, aš pakeliu, bet tai... Antrą. Eik, tu savo kaip jis gerai varo. Čia geriau ir nebepavarysi. Tobulai išmokęs, eik tu savo. Tai o tu žiūri į gazą, tipo, kiek tu gazą duodi, kad žinotum tą konsistenciją, ar tiesiog jau jauti? Viską iš jausmo. Pirm sakau, tas permuši baimą, po to jau tą kampą jau po truputį... Tai aš pakeliu jį nuo žemės, bet ne su sankaba. O kaip tu sankabą spaudži? Iš vis nespaudžia, aš tik iš gazą. Ai, rimtai, nes kai važiuoji, tiesiog vien taip už ten paspaudži. Bet nereikia jokių. Tai tiesiog tiek. Viskas, kas padarau, tai važiuoji. Atsistojęs važiuoji stibuoju. Antras tiesiog, pirma nenerys. Tai gerai, Žiauriai gera. Gerai, lėkiu ir aš tada. Da gal nufilmuosiu, kaip jisai keli. Aš tai ne. Jisai pakels už mane. Neturiu aprangos dabar. Nenoriu rizikuoti. Nu, batai kelnes, tik džempą neturiu. Sako, hebra, nerealiai keli. Ir sakė, išmoka čia per mėnesiuką per 2. Aš tiek laiko neturiu, kiekvieną dieną išlyst mokytis, bet tai vat praktika yra viskas. O hebra pribazarina apie vinkės. Jį dabar noriu toliau mokintis ir iš sankabos, ir trečią bėgį, o ne antro. Dar jokį parodė, kaip gerai keli. Ką čia daryti reikės su tam? Reikės toliau mokytis. Tik
laiką daugiau reikia, o ne kartą į savaitę 15 minučių tam keliui praleisti. Nesulaukiu iš čia jokių lėktuvų. Jie tik skrenda tada, kada nenori. Bet visai smagu. Čia buvo pirmi sutikti žmonės, kurie žinojo mane iš šito kanalo, tai... Tai sveiki, jeigu žiūrit. Čia esu kažkada fotkinęs mašiną irgi, bet... Nebeatsimenu, kur čia buvo. Čia būtų gerai nenukristi. Čia gerai. O kas šis? Meščiau pirštinę, bet bijau, kad užtruks. Iš kurios pusės tu geriausiai atrodai, gali man pasakyti. Iš priekio gerai atrodai, iš šono, iš galo kampo 3-4. Kaip aš tave norėčiau dabar nufotkinti? Nieka nebus. O, yra. Reikia išsitraukti šmutkes. Ne, čia nevažiuosiu. Nejuokaujam. Čia įtariu, kad jau šniukštinėjau po kampius. Tik su mokytu platogę. Susirinko biški chebros degaliniai. Bandom kažkur pavažiuoti kartu. Wow. Išgazdino. Man atrodo, pas tą chebrantą padangą plika. Siūlės matas. Ką, aš čia paskutinis? Gerai, saugiau bus man. Nu aišku. Čia ramiai nebus. Kitaip nereikėjo tikėtis. Chebra dabar pasileis link Radviliškio, tai nebespėsiu aš paskui jos. Chebra. Jo. Manęs klausė chebra, a važiuosi kartu? Čia reikėjo ne taip reikėjo klausti. Reikėjo klausti, ar skrisi kartu? Pasivėjom lakūnus. Bet tai čia beprotystė? Nežinau, man beprotystė čia chebra pastoviai taip važinės. Aš nežinau, kaip aš juos pasivėjau, čia stebuklas.
Ir vėl sutemė, ir vėl aš su tamsiu stikliuku. Bet čia niekada nežinosi, aš neplanavau iki nakties būt, bet su tais motociklais taip jau būn, kad išvažiuoji ir nebežinai, kada grįši. Gero draugai mėly, sakau, skraidė, į Radviliškį važiuojant tikrai neramiai pasivažinėjant važiavo. Dabar grįžtant visai smagu buvo. Visi draugiški, malonu, smagu paplirt. Oi, jau čia trečią kartą bandau atsisveikint, bet dabar tikrai jau. Čia ir baigsim šitą vlogą, toks miksiukas gavas visko. Tai ką, viso gero, susimatom kitam, viso.